Šis video yra sukurtas tik tai juoko forma ir niekas nepykit dėl to, ką aš pasakysiu šiame video. Sveiki visi, su jumis sveikinasi Matsbagas ir tai yra YouTube drama. Lietuvoje yra labai daug YouTuberių, yra įžymių ir yra tokių YouTuberių, kurių tiesiog niekas nepastebi ir jie yra labai liūdni ir vieniši. Taigi, šiame video aš papasakosiu apie Lietuvos YouTuberius ir gerąją prasme ir blogąją prasme. Na kągi. Pradedam. Darius žaidžia. Mes galime patvirtinti, jog jisai yra čigonas, nes nuėjo į pačių populiariausių video skiltį. Trečioje vietoje mes matome šaltas auksas. Tai reiškia, jog jisai mėgsta labai šaltą auksą ir jisai yra radžis. LTU Republic. Nors ir kanalo pavadinimas skamba lietuviškai, bet tai nereiškia, jog jisai yra lietuviška. Nes to kanalo savininkas tai yra Karolis. Jisai net vapšė negyvena Lietuvoje, jisai išsikraustys į Angliją ir šiame video galima pamatyti, jog jisai gyvena Anglijoje. Vėja vaikis. Ir vėl pradėjau žaisti Minecraftą. Štai matome pirmą dalis. Nekviesti kaimų svečiai. Minecraft sezonas 4, serija 1. Daugiau aš geriau nieko nesakysiu, nes jisai tiesiog ir vėl pradėjau žaisti Minecraftą ir jo naujas video turi beveik 6 kartus daugiau peržiūrų negu kiti jo video. Jcraft turi labai lievą mikrofoną. Baigta. Jokauju, Jcraftas yra pats geriausias YouTuberis iš visų ir jisai tiesiog kelia labai įdomius video ir būtinai užsukite jo kanalą. Jam jo kanale matysit GTA 5 ir Minecraftą. Viskas yra šaunus, aš pajokau, nepyk Jcraft. Faleno dirbtuvės. Per 2 dienas gavo 1000 prenumeratorių ir paliko YouTube. MC Vytūnė. Sukčius. Ninja TX Gaming. Vėl nežinau, iš kur jisai gavo Minecraft filmas Kalėjimo bėgliai tiek peržiūrų. 310 tūkstančių. Tai visiška nesąmonė. Tai yra blogai. Žmonės negali tiesiog žiūrėti tokių kanalų. Kaip gali jisai tiek gauti peržiūrų už tokios kokybės video? Tiesiog nesąmonė, taip nesąžininga. Jisai turi 10 milijonų peržiūrų. Ir vien tik dėl to. Vien tik dėl kažkokio kalėjimo. Tai gal ir man pradėti kurt kalėjimų serijas. Gerai, viskas, aš baigiu šitą, nes čia neverta. Viskas. Deivuška! O taip. Simonos kanalas prasimušė nesveikai greitai YouTube'e. Gintuksas 411. Tai yra labai puikus kanalas, į kurį jūs būtinai turite užsukti ir tai yra labai įdomus kanalas, taip. Veimis. Veimis yra pats geriausias survival games žaidėjas. Damage planas. Tai yra visai šaunus kanalas, į kurį jūs turite būtinai užsukti ir jisai taip pat sukūrė video apie populiariausius Lietuvos YouTuberius ir Lietuvos YouTuberių paieškos. Tai va, būtinai pažiūrėkit jo video. Na kągi, šiam video jau užteks ir nepamirškit, kad šitas video buvo skurtas tik juokų formą ir iš neturėjimų ką veikti. Ir būtinai nepamirškit paprenumeruoti visų tų, kur minėjo ir būtinai paprenumeruokit mano kanalą. Štai čia. Spauskit ir turėsim daugiau prenumeratų. Susimatysime kitame video.